Kokie tada buvo žmonės, kokie mes buvom tada? Pagal Daukantą augumo visi buvo ne taip didelio, kaip stipraus. Vyrai buvo, kaip sakoma, iš peties žaliukai. Nesgi kaip medžius girioje, nedidelius, bet drūtus, matė vėjų ir audrų nepaverčiamus. Tai taip ir žmonės, ne taip aukšti ir smulkus, kaip tvirti ir stambus, galėjo atlaikyti visus gyvenimo negandas ir audras. Visi buvo augumo stipraus, veido, net taip apvalaus, kaip pailguotino, kurio įlinkmės buvo daugiau aiškios, ne kaip įsmergusios. Akys žydrai rainos, kalbos drąsios ir sukrios, augumo skaistaus kūno didai balto. Jaunuomenė iki 40 metų skutosi, įdant paskui vešli barzda lieputiniai susisukusi ant žandų niuksotų. Ant galvos sklastai, lyg dirboje vagus niuksojo. Šneptos drąsios, garsios. O elgimėsi viežnybų masergijų. Žmonystoj mandagumą. Tarpusavio bendrystėje teisingumą dabojo. Laisvę mylėjo už vis labiausiai. Kiekvienu savo žodžiu povyza, kiekvienu žingsniu rodė visus juosus esančius. Pakęsdavo šaltį, alkį išturėdavo, o speigą ir darganas niekino, nesgi sakydavo, kenčiantysis iškenčia. Jau ką pradėdavo, tai tą ir bengdavo. Viską patys atlikdavo, svetimiems nieko nepatikėdavo. Todėl ir sėkmė kiekvienam pradėjime būdavo, nesgi dirbdavo savo. Valgį vasarą valgydavo ant žemės pavlaką arba šonu pasirėmę, kaip dabar dar kartai šienpjoviai daro. Daugiausia valgymas buvo laiškai arba skuba putra. Srėbdavo duoną pakastą, ant prikos vėjos pasitiesdavo demblius arba meškenas ir srėbdavo. Jeigu putra būdavo verdama tam kartui, tai dažniausiai būdavo miltai su vandeniu suvirinti ir truputį pienu šviežiu pražyminti. Na, jeigu būdavo daugiau miltų ar pieno, tai ir skaitydavosi gardesnį putrą. Dabar koks nors lemnys apie tokį jų valgį girdėdamas šyptelės. Bet jeigu savo primins, kad lietuviai, kalnėnai, žemaičiai tokį maistą vartodami
Per 500 metų su kardu guldami ir keldami ne tik savo liuosybę sugebėjo apginti nuo kruviniausių nepritelių, bet ir dar visą pasaulę gandinti savo narsą ir kantrybę. Tai tas pas jūs lepšis, nors ir sukrus suldamas ir skaninius laižydamas. Nesgi kiekvienas vyras bevelio šaknelėmis jie tikliuosas gyvena. Namus savo be galo sergijų ir mylėjų, kur buvęs, kur keliavęs, kur vargęs, ar su rūmų viešpačiais linksminėsis visada savo namų ilgėjosi. Todėl ir sakoma yra, kad ir smilgatėjai gilia tik savo namatį. Ir po kelmų savos namos gerą. Nusiminęs, ar tik ne namus pardavęs? Senovės lietuviai, žemaičiai ir kalnėnai buvo adaros, linksmo širdies žmonės, ką beveikia, ką bedirbia, vis dainuodavo, jeigu linksmi būdavo, dainuodavo, džiūgaudami tarsi ir kitus norėdami pradžiūgti savo džiaugsmą. O jeigu rūpestingi buvo, širdgėlingi, tai daina ir skūsdavosi, ji būdavo lėta, liūdna.